treniruotė truputį bus kitokia, tai padarysim vėl apšilimą, prasibėgsime 20 minučių, be jokio sustojimo, bet jau tokį, tai, sakykime, palaikant tokį darbą. Ir bus pagrindinis darbas su gumom. Su gumom, pečių juosta, balansas ir ten paaiškinsiu daugiau. Gerai? Tai einam, prisijudinsim. Lietuvos moterų rinktinė pradėjo pasirengimą 2013 metų Europos čempionatui, kuris birželio 15.30 dienomis vyks Prancūzijoje. Pirmąją treniruočių stovyklą mūsų komanda surengė Palangoje. Kurorte krepšininkės daugiausia dėmesio skiria fiziniam pasirengimui. Na, kol kas mes taip įsibėgėjame, merginos kitos yra neseniai sezoną pasibaigė, taip kad mes tokių vargų dabar neturime, visos yra gerai nuotaikiai, nėra jokio nuovargio, taip kad ir oro sąlygos, ir sąlygos, reiškia, pasiruošimai yra labai geros, taip kad kažkokių tai rūpesčių tokių nėra. Na, aišku, visada yra pagrindinis rūpestis, kaip sužaisi Europos čempionatė, kaip jam gerai tenkiamai pasiruošti, va, tai pradėsime eiti į salę, tada pamatysim, kokie yra didesni trūkumai ir kuriuos reikia skubiai šalinti ir ką mes turim daryti, kad galėtumėm gerai pasiruošti. Į Lietuvos rinktinę šiemet pakviesta 17 krepšininkių. Po pertraukos ekipa sugrįžo Iveta Šalkauskė. Šį sezoną labai sėkmingai rungtyniavosi Kauno rajono sirenose. Jei dėl vietos galutinėme rinktinės dvyliktuke reikės kovoti su dar keturiomis vidurio polėjomis. Gintarė Petronytė, Kristina Alminaitė, Lina Pikčiūtė ir Eglė Šikšniūtė. Man vat irgi klausimas toks buvo iš trenerių, kad ar pavargusi jautiesi, ar kaip. Ne, paprasčiausiai yra faina ir gera, kaip sakant, kaip vat jūs sakot, kad grįžti. Tai kom galėsiu, tom padėsiu. Ir gera atmosfera, draugiškos merginos šiai dienai, tik tai gal 3 paros, tik bendrai ir pietaujam prie to bendro stalo, bet laikas viską parodo. Tarp 17 rinktinės kandidačių yra 2 merginos, kvietimo į nacionalinę komandą sulaukusios pirmą kartą. Tai 2 Klaipėdos Fortūnos aukštaūgės – vidurio polėja Eglė Šikšniūtė ir krašto polėja Monika Grigalauskytė. Žinau, esu patenkinta labai. Visą laiką dirbdau jaunimo rinktinėse, o čia yra visiškai kitaip. Yra kolektyvas jau, atrodo, aš žinau, gal ir yra tos jaunos panelės, tačiau visas požiūris į darbą yra kitoks. Palangoje Lietuvos rinktinė sportuos iki gegužės 14 dienos. Vėliau komanda išvyks į turnyrą Lenkijoje. O gegužės 22 dieną antrąją treniruočių stovyklą pradės Druskininkuose.